pagrindinė punktas dabar šiandien pradėjo dirbti ir šiai dienai turime tik tai užsiregistravusius nepilnai antrai pamainai. Nes šiandien mes galėtume maksimaliai aptarnauti 41 žmogų, tačiau antros pamainos nepilnai yra sukomplektuota, tai bet manome, kad sužinoja apie punkto atidarymą, užsipildys ir šį dieną, nes rydienai taip pat dar paraiškų neturime, bet taip pat pasiruošėmės dirbti dvi pamainas, per kurias irgi galėtumėm aptarnauti po 21 žmogų, per dieną 42 žmonės. Poreikis yra, ką pastebėjote? Ar domisi žmonės, ar yra poreikis, to ką matote? Mes matome, kad šita pirma diena rodo, kad į mūsų Šiaulių regioną, į mūsų šitą postą poreikis yra va toks, kokį mes šiandien ir turime. Tai be abejo džiugina, kad nėra labai daug Šiaulių krašto žmonių užsienyje, iš kurio dabar jie visi grįžta jau, o yra tas rautas toks, kas jis yra, tai galima tikėtis, kad mums jau bus kaip ir iki šiol nesunku buvo situaciją suvaldysim tą situaciją ir ateitį. Tyrimus atliks Šiaulių ligoninė? Taip, tyrimus jau praeitą savaitę gavo leidimą ir visus tyrimus atliks Šiaulių mūsų respublikinė ligoninė, kur po kiekvienos pamainos bus viskas nuvežta į laboratoriją ir rytoj bus jau žinomi pirmieji rezultatai, kiek čia yra infekuotų žmonių. Sakykit, reagentų turi pakankamai Šiaulių ligoninė ir kiek galės atlikti tyrimą, žinot? Taip, parvežti vakar reagentais 500, tai artimiausio, kaip matote, 500 tikrai užteks. Aišku, reagentai naudojami ir stacionariai pačioj ligoninėj tyrimams daryti, kurių kiekvieną dieną ten iki 10 plus minus susikaupė. Taigi, manau, kad pirmąjį savaitę mes neturėtumėm turėti problemų su reagentais. Sakykit, kai pajungs naują aparatą ligoninę, kur nusipirko 100 000, gal nereikės iškartoti į nacionalinę laboratoriją? Ne, tai matote, ten yra nustatyta tvarka, kad esant teigiamui, jis tiek yra patikrinamas.